pamiršau ledžim todėl, kad man labai patinka aerobinė gimnastika. Pirmyn, išlipę, dar du, išlipę, į dešinę pasilenkę. Liečia koja. Aukštyn, žemyn, leidžiam ranką, einam į lentą. Pats šauniausias sporto klubas moterims, merginoms, močiutėms. Rinkite Šaulė Gym, nes tai yra pati fainiausia bendruomenė Alytuje. Šaulė Gym klubą atradau prieš 3 metus ir į nieką jį nekeišiu. Sveikos, gražios, energingos! Sveiki, aš jau po pirmos treniruotės. Hebra žiauriai, smagi, labai energinga, labai stipri. Važiuojam toliau. Ačiū Šaulė Gym už kvietimą. Iki pasimatymo kitose treniruotėse. Ačiū Šaulė Gym, kad esame kartu. Į Šaulę atėjau su tikslu šių metų sausio 26 dieną numesti svorį ir puikiai tą pavyko padaryti. Numečiau 15 kg 300 gramų, kadangi žinojau, kad čia dirba puikios motyvuojančios trenerės, todėl pasirinkau šį sporto klubą. Gerą savijautą, mes džiaugiamės, kad mes susirinkam čia energijos ampulis. Pozityvumas ir gera nuotaika. Ačiū, ačiū, ačiū. Aš esu rami ir atsipalaidavus. Aš esu sveika ir graži. Aš esu vertinga. Aš gerbiu save. Aš myliu. Gyvenimas myli mane. Gyvenimas veda mane. Ačiū, ačiū, ačiū. Iškirtėjau šiaulės! Taigi, aš